Bonjour, madame et messieurs. Je suis dans un Paris. Arba kitaip sakant, aš esu Prancūzijoje, Prancūzijos sostinėje Paryžiui. Šiandien vykdau tolimesnį planą savo plėtrą vakaruose. Tai yra, dabar laukiu taksi, važiuosiu to į konferenciją, kur skaitysiu, aš manau, kad šaliai netgi svarbų pranešimą. Tačiau be abejo, kad tai kalba apie skaitmenizaciją, apie mūsų sprendimus, kuriuos mes galim pasiūlyti vakaram, vakarų senom bendrovėm, partneriam. Šitai šaliai be abejo, kad atstovausiu Transporto inovacijų asociacijos bendruomenę, tai yra beveik 100 narių, kuriem irgi būtų svarbu čia projektai, partneriai ir kiti ir kitos galimybės, kurios čia atsiranda. Tai dabar pas mus labai su laiku šiek tiek kaip įtempta kaip visą laiką. Iš 5 minučių atvažiuoja mano taksi ir aš važiuosiu. Palauk. Alo, bonjour. All right, I am waiting in front of Ampere Hotel. Thank you. Iš 3 minučių bus mano taksi ir aš važiuosiu į, man atrodo, tikrai šiais metais mano rimčiausią konferenciją. Dalyvaus Ingrida Šimonytė, Aušrinė Armonaitė ir daug kitų garbių svečių. Pažiūrėsim, kaip man seksis, kamera su manim. Tai ką, geros kelionės. Allons enfants de la patrie. Ačiū, kokioje vietoje aš atvažiavau. Eifelis, Triumfo arka, viską pravažiavom, kaip sakant, kaip istoriniai muziejai. O dabar man reikia susirasti 75, jeigu aš neklystu, namą. 65. Avenue du Basket. Ir čia nebus paprasta, bet aš ieškosiu, rasiu. When decades ago Russia used energy as a weapon against its immediate neighbors. Unfortunately, the EU did not learn a lot from that situation. Baigėsi oficiali dalis, prisistatė ministrai, pasikalbėjo. Mūsų ministrai pirmininkė, Aušrinė Armonaitė, inovacijų ir ekonomikos ministrė lieka, nes jinai moderuos mūsų sesiją, mes liekam šitam apvaliam stale ir prieš to apvalaus stalo kalbėsim apie mobility. Tai tikiuosi, kad gerai viską prasuksim, padarysim ir turėsim gerų rezultatų. Aš čia turiu įsikėlę savo labai paprastus tikslus. Pirmas, tai man reikia labai gerai susitvarkyti su Prancūzija, Bunasta vis dar neprijungta prie Prancūzijos muitinės, tai padės mum Daiva komercijos atašė. Tada mum reikia vis dėlto smarkiai padirbėti, kas yra susiję kaip asociacijai su inovacijų agentūra, tai yra Romualda Stragienė, būtent tos asociacijos vadovė naujoji paskirta, tarp kitko ir aš ten kandidatavau, bet matyt, mano kandidatūra netiko, aš nepraėjau. Ir be abejo, su Aušrine Armonaite reikia pakalbėti apie didesnį finansavimą, būtent inovacijomis, skaitmenizacijai, transportui. Tai va tokie darbai, reikia judėti, susirasti, kas čia bus, kaip bus ir kur vyks viskas, kad susirasti ir judėti į priekį. Europe was very vocal about green and digital transitions, but hasn't done enough. And not only it hasn't done enough, it actually increased its dependencies on, for instance, natural gas coming from Russia. Labai mes dabar daug dalyvaujam, kaip verslas, iš tikrųjų, vat, forumuose, verslo misijos. Ar svarbu Lietuvos verslai tą daryti? Taip, manau, labai svarbu reklamuoti, pičinti savo šalį, nes daug kas nežino Lietuvos pasiekimų ir yra nustebę. Tai viena vertus gerai, kad nustebę, kita vertus neturėtų būti nustebę, nes Lietuvai... Vakar buvau susitikime, sako, tai jūs čia Europoje? Nes mes vis bandom prie Prancūzijos muitinės prisijungti ir sako, tai jūs Europoje esate viskas. Gerai, kitas klausimas. Čia labai buvo daug įmonių, kurios savo technologijose labai dabar naudoja daug inovacijų. Ar čia svarbu pičia, kai atvažiuoji su kažkokiu nauju produktu, ar vis tik važiuoti reikėtų su tais mediniais namukais ir sakyti, kebra, statykit tuos namukus? Žinai, aš manau, viskas yra svarbu, bet Lietuva turi labai daug ir energetikos inovacijų ir bendrai inovatyvių produktų skaitmenizacijos. Čia mes girdėjom netgi jūrų uostų inžinierių pristatymus. Tai yra svarbus sprendimai ne tik Lietuvos ateičiai, šiaip jau globaliai rinkai. Viskas. Ačiū ministrė už ekskluzyvą pagal Jurgio auditorijai. Liekat, pasimatysim vakare dar. Merci beaucoup. Konferencijos yra labai gerai, jos tikrai atneša daug naudos, bet tu turi daryti ir kasdieninį savo darbą. Ir dažnai dėl to praleidi pagrindinės mintis arba šitus, tai dėl to reikia labai gerai planuoti savo dienotvarkę. Tai aš dabar baigiau, dar kebra ten kažkiek tai netvarkina daro, o aš atėjau pasiūsčia, kaip suprantu, į virtuvę. Ir pasidarysiu online tuoj su Lietuva. Padirbėsim. Baigėsi mano antras online'as. Žiūrėkit, kas šalia manęs, ne? Arc de Triumph.
kitaip sakant, lietuviškai turim parką, jeigu pamenat, mane taksistas kaip tik per čia vežė, dabar aš po truputį iš atminties einu atgal, tai vieną online prašykau tenai prasidėjau, būtent ministerijoje Prancūzijos, o vieną online labai sėkmingai parėjau jau pusę kelio, ir dabar už 20 minučių jungsiuosi dar dėl warehouse'o į online, ir manau, kad pareisiu likusi kelio dalį. Dar aišku, būtų gerai gal kažkur steptel pavalgyti ir į tualetą jau norisi, bet išnaudoju save biškiai pasportuoju, nes šį savaitę, tai ką čia savaitę, šitą mėnesį visiškai nebuvo sporto, bet iš tikrųjų yra problemos, nes neturiu už pardavimus atsakingo žmogaus. Realiai esu pasiruošęs dalintis ir akcijom ir duoti gerą atlyginimą. Ir ko tik tai nepadaryti, kad tik tai žmogus, kažkuris tai pradėtų imti, rūpintis mano visų verslų, pardavimo organizavimų ir pardavimų žmonių valdymą. Nesudėtingas procesas, reikia mokėti analizuoti rinką, reikia mokėti prioritizuoti, reikia mokėti tikrinti, ar žmonės dirba, bet sunku surasti rinkoje tokį žmogų. Dar prieš tai aš galvoju pasidarysiu su Šarūnu Rapaliu, yra tokia Southwest Consulting, amerikono organizacija, kuri specializuosi coaching'e pardavimu, tai padarysim dar tokią strateginę sesiją, kad įsigryninti, kokios kompetencijos to žmogaus turi būti, ir tada bandysiu kažkaip tik šauti skelbimus, komunikuoti savo socialiniuose tinkluose tam, kad tik tai atsirastų to žmogus, nes aš, žinot, jau vieną kartą esu taip daręs, susidarai kiekvienos dienos nuotrauką ir pažiūri, kur daugiausia laiko netinki. Tai aš dabar daugiausia laiko netinku, tai yra tikrindamas ir žiūrėdamas, organizuodamas pardavimus. Ir lygiai taip pat mano partneris, reiškia akcininkas, SEO įmonės, irgi lygiai taip pat sako, aš plemba, ganau tos pardavėjus, kad jie darytų rezultatą. Ir sako, čia aš nesu tame labai geras, nors labai noriu būti pats geriausias. Tai mano dabar yra tikslas surasti partnerį, žmogų, priimti į kompaniją, galbūt ne iš karto, bet po kažkokių tai rezultatų parodytų, nes nedaug dievę paimti ne tik keli. Ir paskui jisai po kelių mėnesių paaiškės, kad jisai netikėlis, o jisai jau bus akcininkas. Tai nedaug tu die. Tai turėtų būti kažkoks laikotarpis, patikrinimas, metai, du, trys ar keli mėnesiai, bet kad jisai įrodytų žmogus rezultatus, kad gali strateguoti, gali analizuoti, gali sudarinėti sąrašus, gali tikrinti, ar žmonės pagal tos sąrašus dirba. Ir, žodžiu, čia yra tikra to žodžio prasme pardavimų organizavimas, bet tuo pačiu yra plėtra, nes mes nežinom, į kurią rinką reikia eiti. Galima juk ir sugrybauti. Ir aš ką tik sugrybavęs būčiau, gerai, kad staptelėjau ir pradėjau su jumis kalbėti, nes būtent mano viešas yra that way. Tai aš nesakau, kad vienas žmogus turi visus pardavimus pas mane prižiūrėti. Jūs tikrai taip nepagalvokit. Galbūt skirsisimės, galbūt kažkas muitinės turi prižiūrėti, o kažkas gal turi būti vystyti sandėlio sprendimus. Bet iš esmės turi atsirasti žmogus, kuris ryte atsikėlęs galvotų apie pardavimus, vakare atsigulęs galvotų apie pardavimus ir dar geriausiai sapnuotų pardavimus, o darbo metu visai juos imtų ir įgyvenintų. Wow, ir pasidarom tokį susitikimą kaip dabar online, kaip mes su SEO kiekvieną savaitę turim, taip su juo ir jisai sako, žiūrėkit, hebra, sugalvau, tai, kainuos tiek ir tiek, ar sutinkat, ar darom. Ir mes tada sakom, galba taip ir įsivertinai, arba taip darom iš karto, bet taip įsivaizduoju turėtų dirbti komandą. Kokios komandos nario aš iešku. Jeigu tu esi toks komandos narys, arba žinai tokį komandos narį, parašy gerą pardavėją komentaruose ir aš pasitikrinsiu LinkedIn'e, jeigu jis yra geras pardavėjas, aš tau, sumokėsiu 500 eurų. Davait, už gerą lydą, už tinkamą žmogų, parašykit gerus lydus jurgio.tv@gmail.com, pervesiu 500 eurų. Jeigu tai yra geras pardavėjas, geras strategas ir gali vystyti tokių startupų kaip mano ateitį. Balnemo Paryžiai važiuoja nuo naujausių mašinų iki seniausių, o tokį mano tėtis turėjo. Iš kada tai? Ir man neteko vairuoti, tik tai buvo sidabrinis. Čia mat. Renault 19. Ir važiuoja, dar gerai atrodo. Aš iš tikrųjų neslėpsiu, kad po mano vizito į Šiaulių pramonę, pas pramonininkus ir pas mano draugą Arvydą, jo vadovaujama kompanija Karnbalt, man atsirado tam tikra simpatija Karanam. Ir tikriausiai, jeigu aš pradėčiau vystyti naują verslą naujam mieste ir turėčiau galimybę investuoti pinigus, aš tikriausiai investuočiau į kranus. Nes visi galvoja, kad kranai tai yra statybų verslas. Iš tikrųjų, tai čia yra valandos. Ir dirba kranas, nedirba, bet tau už valandas moka, kai tu jį pastatai. Bet pradinė investicija labai didelė, konkurencija yra nemaža,
Bet vėlgi, iš kitos pusės labai aiškus klientai. Aišku, kad statybų rangovas. Čia jau statosi namas. Tai ne pas tą rangovą. Ir statai kraną. Aiški investicija, aiškus cash flow. Nu, ta prasme, mažini kainą, taupai, dirba gal lietuvių, gal iš kitų šalių žmonių mokė atsivežti. Ir vystai tą veiklą. Tai Kranbaltas dirba Skandinavo rinkoj, o aš, jeigu man reikėtų į Prancūziją atvažiuoti, aš vystyčiau vat Prancūzijoje tokį verslą. Man jis labai patinka. Tikrai atrodo sudėtingas, bet šiaip atrodo suprantamas, aiškiai organizuojamas. Tai yra, turi kraną, tada turi brigadą, kuri tą kraną pastato, tada turi krano operatorių ir tada turi stiprius pardavėjus. Arba jie dirba ant komiso, arba dar kitais pagrindais, kurie tau fiziškai ieško tiesiog to objekto. Bet dažniausiai objektą nesunku rasti, nes yra skelbiama tam tikruose puslapiuose, kur vyks naujos statybos. Iš anksto labai smarkiai, arba gali netgi bendrauti kažkokios parodose, kur kas vystys. Tai va, tai man toks verslas, kuris atrodo labai, labai, labai man artimas mano mentalui, mano supratimui, ir kurį aš norėčiau galbūt pavystyti. O gal taip ir susidėlios, gal aš investuosiu į kokią kranų kompaniją ir gal kada vystysiu. Nors iš tikrųjų, visada atrodo geriausiai ten, kur mūsų nėra. Tai nėra, taip tiesiog sakau, kad po apsilankymo Kranbalte atkreipiu dabar labiau dėmesį į kranus, dairausi, matau, ką jie daro. Ir ką galima dar padaryti su jais. Aš turiu dar nemažai gerų idėjų ir manau, kad būtų galima padaryti, pavyzdžiui, nuotolinių valdomą kraną, pritaikyti jau seniai veikiantį simuliatorių, prijungti ir operatoriui nereikėtų sėdėti aukštai. Operatorius galėtų galbūt nuo žemės valdyti ir galbūt net galėtų valdyti kelis kranus, nes labai dažnai būna, kad operatorius turi išvažiuoti aikštelę, bet tą dieną jokie kroviniai nėra kilnojami ir dėl to tas kranas ir operatorius prastovi vietoj, pinigai tai ateina, bet tai yra labai netvaru. O įsivaizduokit, jeigu operatorius dirbtų nuotoliniu būdu ir galėtų aptarnauti ne vieną, o dvi statybų aikštelės, jeigu nevyksta statybos, o gal net ir daugiau. Va, tokios mano mintys. Na, darbas turi ir neoficialią dalį, dabar renkamės ambasadai. Parodysiu šiek tiek, kaip vyksta netvarka vakarėlėje ambasadose, kiek triukšmo, tai skirtingų kalbų. Girdisi anglų, prancūzų, lietuvių ir toks šurmulys didelis stovi, kad viskas užbaigtas šios dienos visi darbai, visi reikalai. Tai va, tai ačiū, kad žiūrėjot. Tokie tie darbai, tokie tie judesiai vakarų rinka. Kol kas labai labai lietai, mažai žingsneliais, bet manau, kad Prancūzija paims mane. Aišku. Aš manau, kad palaikys mūsų ambasadą, palaikys šią verslo bendruomenę ir manau, kad viskas tikrai mums pavyks.